Labas vakaras, tariu Jums ketvirtadienį, balandžio 22 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. COVID-19 situacijos apžvalga rajone. Jonaviečiai į lauko kavinės neplūsta. Aptarta nauja bepiločių orlaivių naudojimo tvarka. Įsibėgėja sausos žolės deginimas. Saugokime savo turtą nuo vagysčių. COVID-19 situacijos apžvalga rajone. Patvirtinti 6 nauji susirgimai, 7 pasveikimai. Per parą paskiepyti ne 572 jonaviečiai. Balandžio 22 dienos duomenimis iš viso koronavirusu šiuo metu serga 109 jonaviečiai. Per vakar parą patvirtinti 6 nauji susirgimai, kai už vakar jų buvo net 16. Nuo pandemijos pradžios iki dabar Jonavos rajone patvirtinti 3450 ligos atvejų. Šios dienos duomenimis iš viso nuo koronaviruso yra pasveikę 3200 jonaviečių. Per praėjusią parą registruoti 7 nauji pasveikimai, už vakar jų buvo 11. Rajone per praėjusią parą naujų mirties atvejų nefiksuota. Nuo COVID lygos yra mirė 74, su COVID lyga susijusios mirtis 117. Jonavos rajono savivaldybės karantino spalvinė zona raudona C3. 14 dienų sergamumas 600 tūkstančių gyventojų yra 277,3 atvejo, kai per praėjusią parą buvo 289,6. Mažiausiai sergančių registruojama Pagėgių rajono savivaldybėje, daugiausiai sergančiųjų Vilniaus rajono savivaldybėje. Iš viso nuo koronaviruso pirmąją vakcinos doze paskiepyti jau 8264 jonaviečiai, antrąją doze 2843. Per vakar balandžio 21-ąją iš viso paskiepyti 572 asmenis, pirmąją doze 202 jonaviečiai, antrąją doze 370. Naudotos Pfizer, Vaxzevria ir Moderna vakcinos. Labai prašoma pakviestų jonaviečių į vakcinavimo centrą atvykti tiksliai nurodytų laiku, kad nesusidarytų laukiančių eilės. Gyventojų skiepijimas vyksta Basanavičiaus gatvėje 7 nuo 8 iki 17 valandos. Darbo valandos gali būti keičiamos priklausomai nuo vakcinų kiekio ir žmonių srauto. Belieka tik spėlioti, ar karantino atlaisvinimo džiaugsmus sugadino blogas oras. Jonaviečiai į kavines neplūsta. Nors karantinas visoje Lietuvoje pratestas iki šių metų gegužės 31 dienos, tačiau nuo šiandien balandžio 22-osios leista atnaujinti veiklas lauko kavinėms ir barams. Be to, nuo šiandien paskiepytiems ir persirgusiems žmonėms leidžiama lankyti artimuosius ligoninėse slaugos namuose. Bet peršasi mintis, kad karantino atlaisvinimo džiaugsmus bent jau šios dienos rytą sugadino blogas oras. Kai prašoma COVID-19 pandemijos valdymo priemonėse, nuo balandžio 22 dienos veiklą atnaujinti gali viešojo maitinimo įstaigos, restoranai, kavinės ir barai nuo 7 iki 21 valandos, kai užsakytas maistas ir gėrimai vartojami prie atvirose erdvėse esančių staliukų, prie vieno staliuko leidžiant sėdėti ne daugiau nei dviems asmenims, išskyrus vienos šeimos ar vieno namų ūkio narius. Taip pat nuo šiandien gali veikti maitinimo įstaigos, restoranai, kavinės ir barai esantis jūrų ir oro uostų keleivių išvykimo terminaluose. Apvažiavus Jonavos miestą ir apžiūrėjus į kelių kavinių lauko staliukus, vaizdas niūrus. Vieni barai veiklą ketina atnaujinti tik nuo gegužės mėnesio, kitur prie lauko staliukų neprisėdo nei vienas klientas. Belieka tik spėlioti, kodėl viešų pramogų išsilgę miestiečiai neskuba plūsti į barus ir mėgautis karantino atlaisvinimo džiaugsmais. Priežasčių gali būti pačių įvairiausių. Viena jų – galimai nemažą dalį jonaviečių atgrasę subjūrės ir vėsus oras, kuris, anot Lietuvos meteorologijos tarnybos, toks išliks artimiausiomis dienomis. Įsivyraus vėjuoti, darganoti ir vėsus orai. Skelbiami ir kiti pokyčiai nuo balandžio 22-osios. Asmenims persirgusiems COVID lyga, kai diagnozė buvo patvirtinta remiantis teigiamų tyrimo ar antigeno testo rezultatu ir nuo teigiamo tyrimo rezultato praėjo nedaugiau kaip 180 dienų, bei asmenims paskiepytiems vaistinių preparatų registre registruota COVID vakcina pagal skiepimo schemą, gali būti taikomos švelnesnės karantino režimo priemonės negu kitiems asmenims.
Leidžiami nedaugiau kaip 10 vakcinuoto ar persirgusių asmenų artimi kontaktai. Leidžiama rengti asmeninės šventes viešose ir privačiose erdvėse, jei juose dalyvauja nedaugiau kaip 10 vakcinuoto ar persirgusių asmenų. Leidžiamos ekskursijos atvirose erdvėse, kuriuose dalyvauja nedaugiau kaip 10 vakcinuotų ar persirgusių asmenų. Vakcinuotiems ir persirgusiems asmenims leidžiama lankyti artimuosius sveikatos priežiūros įstaigose ir visose stacionariose socialinių paslaugų įstaigose, šeimynose, grupinio ar bendruomeninio gyvenimo namuose. Leidžiama apgyvendinimo ir laisvalaikio paslaugoms teikti skirtų patalpų nuomą, subnuomą ar panauda asmeninėms šventėms organizuoti, jei neviršijamas leidžiamas šventės dalyvių skaičius. Vakcinuotiems ir persirgusiems asmenims leidžiama lankyti artimuosius sveikatos priežiūros įstaigose. Vakcinuotiems ir persirgusiems asmenims leidžiama lankyti artimuosius visose stacionariose, socialinių paslaugų įstaigose, šeimynose, grupinio ir bendruomeninio gyvenimo namuose. Jonavos miesto seniūnijos seniūnė Eglė Pinkevičė nedalyvavo webinare apie naują bepiločių orlaivių naudojimo tvarką ir įsigaliojusius naujus reikalavimus. Jonavos miesto seniūnijos seniūnė Eglė Pinkevičė nedalyvavo transporto kompetencijų agentūros ir asociacijos Dronea organizuotame webinare apie naują bepiločių orlaivių naudojimo tvarką ir įsigaliojusius naujus reikalavimus. Europos komisijos reglamentas įsigaliojęs nuo šių metų pradžios visoje Europoje suvienodino skraidimo bepiločiais orlaivės taisyklės. Asmeniniais ar pramoginiais tikslais skraidinamų dronų naudotojai dažnai net nežino, kad oro erdvėje galioja taisyklės. Tačiau tikimasi, kad savivaldybių pastangomis galima užtikrinti racionalų šios pažangios technologijos panaudojimą, sakė renginio organizatorius. Pagrindinė naujovė bepiločių orlaivių savininkams, turintiems sunkesnį nei 250 gramų arba bet kokio svorio bepilotį su kamera, reikia registruoti specialioje sistemoje, kuri sugeneruoja unikalų asmens registracijos numerį. Juo reikia pažymėti savo droną. Svarbu tai, kad sistemoje registruojamas ne konkretus įrenginys, o asmuo, kuriam jis priklauso. Tad jeigu žmogus turi kelis bepiločius orlaivius, tą patį registracijos numerį jis turi pavaizduoti ant jų visų. Jonavos miesto seniūnė Eglė Pinkevičė neprimena esminius reikalavimus bepiločių orlaivių operatoriams. Skrydžio metu bepilotis orlaivis visuomet turi būti matomas. Draudžiama skraidinti žmonėms virš galvų arba arčiau kaip 50 metrų nuo žmonių, nuo savybės objektų ir transporto priemonių. Taip pat draudžiama skraidinti aukščiau kaip 120 metrų nuo žemės paviršiaus. Reikia laikytis atokiai nuo oro uostų ir sraigtasparnių pakilimo, nusileidimo aikštelių, kitų skraidimui draudžiamų zonų. Asociacijos Dronea tikslas – šviesti bendruomenę apie bepiločių orlaivių veiklos ekonominę, aplinkosauginę ir socialinę naudą, telkti bepiločių orlaivių technologijų pramonę bei dalyvauti formuojant Europos bepiločių orlaivių ekosistemos politiką ir strategijas. Jau įsibėgėjo sausos žolės deginimas. Vien tik per balandžio 21 dieną pradėti du tyrimai dėl sausos žolės deginimo Jonavos rajone. Primenama, kad tai laikoma piktybiniu nusikaltimu. Ugniagesiai gelbėtojai vis dažniau kviečiami gesinti padegtos pernykštės žolės. Gaisrai atviruose pat plotuose neretai gali persimesti į sodybas, miškus, dažnai iškyla grėsmė žūti ne tik žvėrims, bet ir žmonėms. Žolės deginimas laikomas piktybiniu nusikaltimu, už tai gresia bauda. Neretai gali tekti ne tik sumokėti baudą, bet ir atlyginti gamtai padarytą žalą. Vien tik per balandžio 21-ąją pradėti du tyrimai dėl sausos žolės deginimo Jonavos rajone. Balandžio 21-ąją dieną apie 15 valandą Šveicarijos seniūnijoje Bajoriškių kaime Klevų akligatvyje 70 arų plote degė sausa žolė. Balandžio 21 apie 16 valandą Rūklos miestelėje prie miško vieno aro plote degė žolė.
Tokių gaisrų gesinimas atima ne tik labai daug ugniagesių pajėgų, bet ir padaro labai didelių nuostolių gamtai bei turtui. Sudega augalai, jų sėklos, žūsta vabzdžiai, gyvūnai, perintys paukščiai. Nuo degančios žolės ugnis neretai persimeta į sodybas, ūkinius pastatus. Tokiuose gaisruose žūsta žmonės. Be to labai smarkiai užteršiama aplinka, išsiskiria toksiškos dujos ir įvairios sveikatai kenksmingos dalelės, kurių sudėtyje yra suodžių, dervos, nesudegusių medžiagų bei neorganinių atliekų. Gamtoje, ypač šiltuoju metų laiku, reikia elgtis labai atsargiai ir atsakingai. Negalima deginti sausos žolės. Miške ar kitoje greitai galinčioje užsidegti aplinkoje negalima palikti stiklinės staros, ypač stiklo šukių. Pro jas šviečianti saulė gali įžiebti ugnį. Miške kurti laužą galima tik specialiai tam įrengtose laužavietėse ir tik su saugusiųjų priežiūra. Įsiplieskęs gaisras labai pavojingas dalykas. Laiku jo neužgesinus, pasekmės būna tragiškos. Elkis atsakingai. Būk saugus. Jei pastebėjote deginant žolę, nieko nelaukite, pasistenkite patys ją užgesinti, kol liepsna nepersimete į didesnius plotus. O jeigu matote, kad su ugnimi susidoroti nepavyks, nedelskite, kvieskite ugniagesius gelbėtojus bendruoju pagalbos telefonu 112. Administracinių nusižengimų kodekse už sausos žolės bei kitų žaliųjų atliekų deginimą numatyta administracinė atsakomybė. Skiriamų piniginių baudų dydžiai siekia nuo 30 iki 350 eurų. Jonavos policijos bendruomenės pareigūnai skelbė, kad jei vis dar patiriame skaudžias pasekmes dėl vagysčių iš nuosavo buto ar sodybos, gal verta apsidaryti ir pagalvoti, ar mes apsaugojome savo turtą. Kiekviena detalė yra svarbi – užrakintos durys, uždaryti langai, įjungta signalizacija, draugiškas bendravimas su kaimynais, tvarkinga aplinka, geras lauko apšvietimas ir panašiai. Kas 5 valandas per parą Lietuvoje yra įsibraunama į gyvenamąsias patalpas. Ar padarėte viską, kad jūsų namai būtų saugūs? Būdami namuose įsitikinkite, kad durys užrakintos. Užrakinkite duris prieš užsiimdami bet kokią veiklą. Pavyzdžiui, darbuodamiesi darže, mokydamiesi ar gamindami maistą. Įsitikinkite, kad uždarėte langus, nes vagims užtenka ir nedidelio lango plyšio, kad patektų į butą. Nepalikite telefono, krepšio, raktų, piniginės ir kitų vertingų daiktų prieškambaryje. Vagims užtenka tik kelių sekundžių, kad paimtų daiktus iš prieškambario. Nepasakokite apie turimus vertingus daiktus nepažįstamiems asmenims. Taip pat to nedarykite ir socialiniuose tinkluose, pamokykite to ir vaikus. Burkitės į saugios kaimynystės grupes, bendraukite su kaimynais. Saugių kaimynysčių naudojamos nusikaltimų prevencijos priemonės sumažina nusikaltėlių galimybes įvykdyti nusikaltimą. Nugalėkite norą pasidžiaugti artėjančiomis arba jau vykstančiomis atostogomis ir netalpinkite tokių naujienų socialiniuose tinkluose, nes tokia informacija prilygsta kvietimui į svečius, kai jūsų nėra namuose. Kelionės įspūdžiais ir akimirkomis dalinkitės tik sugrįžę į namus. Nepalikite kieme daiktų, kurias lengva paimti. Pavyzdžiui, dviračio, žaliapjavės, kepsninės. Nepalikite kieme daiktų, kurių dėka vagys gali patekti į jūsų privačią valdą. Pavyzdžiui, kopėčių. Įsitikinkite, kad užrakinote įėjimą ar įvažiavimą į kiemą. Nesvarbu, kuriame aukšte gyvenate, balkone nepalikite vertingų daiktų. O jeigu paliekate, pasirūpinkite tinkamą jų apsaugą. Dviratį prirakinkite. Vagys į laiptinę patenka pro neuždarytas lauko duris. Laiptinės duryse naudokite elektroninę kodinę spyną. Vėdindami laiptinę, nepalikite atidarytų savo namų durų. Nedelskite pasirūpinti savo būsto saugumu.
Sinoptikai prognozuoja, kad subjūrė ir vėsūs orai nesitrauks. Balandžio 23 dieną protarpiai krituliai. Vėjas naktį pietvakarių vakarų, dieną perinantis į šiaurės vakarų. Vietomis gūsiai iki 18 m per sekundę. Temperatūra naktį nuo 1 laipsnio šalčio iki 3 šilumos, dieną tik 4-9 laipsniai šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis, linkėdama gero vakaro, iki pasimatymo rytoj.